Trusevičius ir svarbus pokalbis laidos svečias šią popietę atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis. Labą dieną. Labą dieną. Pradėkim gal nuo lietuviško aktualių, nuo vokiškos brigados dislokavimo. Politikai pyksta dabar ant krašto apsaugos ministro, kad jisai po susitikimo su Vokietijos gynybos ministre pasakė, kad mums tinkamas variantas, jog Vokietija karius krizės atveju Lietuvą atsiųstų per 10 dienų. Gal atsistokim truputį toliau nuo politinių batalių ir pakalbėkim apie šaltą galvą konkrečiai. Įvertinkim 10 dienų terminą. Nu, aš manau, jeigu per 10 dienų galima atvežti, žodžiu, visą motorizuotą pėstininkų brigadą sustiprintą tankų batalioną, taip kaip dabar yra, tai čia yra pakankamai gerai. Aš tikiu, kad tai įmanoma padaryti ir tikiu, kad vokiečių kariškiai nemeluoja, turint galvoje jų, kaip sakant, tokį pedantiškumą ir tikslumą, tai aš manau, kad tai yra tikras dalykas. Dabar sprendžiant iš to, ar 10 dienų pakankamas laiko tarpas ar ne, aš manau, kad tai pakankamas laiko tarpas ir kad per 10 dienų atgabenta, reiškia, pajėgumo atgabenimas į Lietuvą yra tikrai tam tikras atgrasimas. Nes iš tikrųjų, kodėl reikia to atgrasimo, tai žinom, kad mobilizacija vyksta Rusijoje, gali būt, kad jie ir sugebės generuoti didelį kiekį pajėgų, gali nesugebėti, bet gali ir sugebėti, mes dar šito nežinom iki galo, kol nepamatysim. Gali būt, kad atsiras rusų kontingentas pačios Baltarusijos teritorijoje, dėl to va šitas grasimas yra reikšmingas dalykas, aišku. Tai dabar, kur yra šiokia tokia rizika, kur aš išvelgiu kaip ekspertas, ane, tai yra politinių sprendimų prieimimo greitis, taip? Tai yra, aš manyčiau, tikiu, kad mūsų politikai ir sprendimo prieimėjai dirba šio klausimu ir viskas jiems yra aišku, bet aš žiūriu tokį vieną riziką, kurią galbūt reikėtų atkreipdėmėsi, kad politinių sprendimų greitis gali užtrukti. Ypač jei tai nėra aptarta iš anksto, numatyta, kaip tai bus ir kokiais kriterijais vadovaujantis reikėtų aktyvuoti tą Vokietijos brigadą ir taip toliau. Jūs turit galvoj, pavyzdžiui, kad taip. Įvyko ta kritinė situacija ir mes paprašom, taip. Pirmadienį paprašom, taip. Ir nereiškia, kad už 10 dienų vokiečiai atsiūs, nes neaišku, taip. Koks pas juos yra priėmimo. Man klaustukas, kiek užtruks Vokietijos politinio sprendimo priėmimo greitis. Kad Vokietijos brigada atvažiuos po signalo davimo, taip, bet iki to momento turi būti ir Vokietijoje įvykęs politinis sprendimas. O kiek jisai užtruks, aš negaliu dabar atsakyti. Jums neaiškus pats mechanizmas. Taip, man neaišku, kaip viskas tai yra sustiguota. Aš labai norėčiau čia idealiau variantų, tik aš nežinau, ar tai yra įmanoma, kad tai būtų automatizuotai padaryta. Tai yra politinis sprendimas Vokietijos yra jau dabar ir jie tik tai laukia lietuviškojo sprendimo ir brigada automatiškai važiuoja. Tada būtų saugiausias variantas. Tai va, jeigu šito nėra, tada galbūt yra kitų mechanizmų, bet jie turi būti labai aiškus mūsų politika, mūsų sprendimų prieimėjams. Nes net ir mes, yra pavyzdžių, nesugebam kartais laiku priimti tam tikrų sprendimų, ne, arba neįvertinam situacijos. Tai va, tai nu, tokia hipotetinė situacija, kuri po mėnesio ar pusantro gali būti labai reali, dislokuojami 30 tūkstančių pajėgų Baltarusijos teritorijoje prie Ukrainos sienos. Dalis jų gali būti kažkur arčiau mūsų, ne? Nu, mes dar šito nežinom. Ir čia, aišku, įsijungia visi karinės žvalgybos elementai, stebėjimai, vertinimai. Nu, ir mums pasako, kad yra tikimybė, kad reiškia, divizija suformuota Rusijos, ne, nors ir neįprastai apginkluotai, bet skaičius didelis, gali pajudėti arba jau ir juda, reiškia, link mūsų. Ne. Nu, tai faktas, kad reikia jau aktyvuoti kažką. Tai vat, bet jie ar priartės prie mūsų sienos greičiau nei per 10 dienų, jeigu už Baltarusiją? Nu, matot, čia vėlgi, čia jau turi įvertinti žvalgybą ir karinę žvalgybą. Ir jie tą gana tiksliai įvertins. Ne? Ir jie tikrai laiku duos, galiu užtikrinti jūs, kad tikrai politikams duos laiku savo informaciją. Tai vat, čia tik tai klausimas, kad ir mūsų politikai viduje apsispręstų, kada reikia tą dalyką aktyvuoti. Ne? Tai va, nes net jeigu, sakykime, yra prie Ukrainos sienos ten 30 tūkstančių Rusijos kariuomenės, čia vėlgi hipotetiškai šnekant, ne? Nu, tai vis tiek reikia, kad juos pergabinti per visą Baltarusijos teritoriją,
nu, reikia laiko. Ten yra ne tik personalas, bet ir technika turi būti suvežta, ir pasiruošimai tam tikrai turi vykti. Nu, ta prasme, tai nėra taip paprasta ir tai nėra taip greitai. Tai aš dėl žvalgybos karinės niekiek nebejoju, aš tik tai man kelia, taip prakant, ne nerimą, bet norėčiau, kad politikai atkreiptų dėmesį, kad jie labai gerai apsispręstų tuos sprendimų taškus, kada reikia priimti sprendimą, ne, dėl sustiprinimo mūsų regiono. Mhm. Nes aš galiu pasakyti paprastą pavyzdį, kur mes jau vieną kartą pražiopsojom padaryti savo laikį sprendimą. Tai kai praeitais metais, dar rugpjūčio mėnesį, prasidėjusi ta buvo jau migrantų krizė, taip, ir Estijos buvęs kariuomenės vadas, reiškia, dabar jis yra Europos parlamente, patarė, kad Lietuvai ir Lenkijai gal reikėtų aktyvuoti NATO 4 straipsnį. Mes irgi su savo pulkininko asociacija pritarėm šitam labai ir palaikėm, bet politikų nepavyko įtikinti to padaryti. Ir dabar matom, kad tai buvo klaida. Klaida todėl, kad jeigu būtume aktyvavę 4 NATO straipsnį, mes būtume sutelkę NATO valstybių lyderius ir galvas svarstyti šitą problemą. Ir dabar galiu daryti tokią stiprią prielaidą, kad galbūt kai kurie sprendimai prasidėjus jau realiam karui nuo vasario 24 dienos būtų priimti daug greičiau. Ir apginklavimo prasme Ukrainas ir taip toliau. Tai yra būtų dėmesys ir įsitraukimas būtų padarytas anksčiau. O 2-3 savaitės, suprantame, karo metu yra labai daug. Tai yra aukso, kiekviena valanda yra aukso vertės. Tai va, tai mes praleidom kaip valstybė tokią progą ir linkėčiau, kad tai būtų išmokta pamoka, kad ateityje nebūtų, reiškia, sprendimai priiminėjami per vėlai. Tai reikia į tai atsižvelgti, nieko nepadarysi, padarėm klaidą, bet reikia neužmiršti, kad tokių klaidų išvengti, ta prasme, tokių klaidų reikia vengti. Nes jos gali būti labai kritinės karo metu. Taip, jūsų paminėtas čia pavyzdys dėl migrantų ir dėl politikų priėmimo sprendimų, ko gero, dargi vienas argumentas pasakyti, kad nereikia 10 dienų termino ir geriau tos karius turėti čia. Nes jeigu mes stringam su politiniais sprendimais, tai čia gali būti mūsų achilo kulnas. Tai turėkim karius čia ir nestriksim su politiniais sprendimais. Na, taip, idealių variantų būtų gerai juos turėti čia, brigada, bet kadangi to dabar nėra įmanoma padaryti, jie treniruojasi, ne, jie visa kita, bet gali būti įvairių mechanizmų numatyta. Nu, kaip antai, reiškia, jeigu, sakykime, dar nėra labai daug indikacijų, kad puolimas kažkoks įmanomas, bet tikimybė padidėjusi, sakykime, daug daugiau, bet čia turi būti apsvarstyta labai gerai ir pasiūlyta. Tada galbūt mes jau, kaip sakant, paprašom, kad brigada aktyvuotų mokymus didelio masto. Ne? Nu, ta prasme, mm-hmm. Tai yra reakcija kažkokia. Nes yra paprasti dalykai ir yra standartinės procedūros. Nu, kaip pavyzdys, jeigu nedraugiška valstybė organizuoja kažkokias karinės pratybas prie mūsų sienų arba savo teritorijoje, mes irgi organizuojam karinės pratybas. Tai yra normali procedūra, standartinė procedūra, kurios laikomasi. Jeigu jie mobilizaciją kažkokias skelbia, mes irgi turim kažką daryti. Ne? Negalim nieko daryti. Turim kažkokias padaryti namų darbus, pasirengiamosius darbus. Turim daryti. Ir tai turi būti aiškiai ir labai aiškiai nustatyta. O tas akstinas, pavyzdžiui, negali būti, kad Lukašenka šią savaitę sutiko sukurti bendrą karinį junginį su Rusija ir teigia, kad jis jau kažkur yra dislokuotas? Nu matot, kol kas to junginio nėra. Jeigu, nes Lukašenka daug ką šneka ir jis ir mobilizaciją paskelbė ir paskui pasirodo, ta mobilizacija buvo bulvių kasimui, reiškia, orientuota, ne kažkam kitam. Ir yra tokių indikacijų gerų, kad Lukašenka išvežė labai daug savo amunicijos ir ginklų į Rusiją, ten net 100 000 tonų galbūt, tai yra, jie net nebeturi ir kuo kariauti greičiausiai, bet tai viskas tik prielaidos. Mes, kaip sakant, nežinom iki galo visos informacijos, bet ką aš norėčiau pabrėžti, kad turėtų būti numatytas tam tikros, sakykime, procedūros su rizikos taškais. Ne? Ir kad tai visiems būtų sutarta ir visiems aišku, kad nereikėtų svarstyti, o čia dabar gal jau darom tą, gal dar to nedarom. Tai idealiausiu atveju, kad tai būtų iš anksto apsvarstyta, iš anksto numatyta ir iš anksto sutarta. Ir dar idealiau būtų, kad tai būtų sutarta NATO lygmenyje ir su Vokietija, be abejo, kur yra tos brigados valdytojai. Dėl tos indikacijos ir tie įvykiai kiekvieną kartą gali būti skirtingi, tu visko neaptarsi. O taip. Tu turi tiesiog turėti sveiko proto ir sugebėti reaguoti į tuo metu esančią situaciją. Visiškai teisingai, bet yra tokių, sakykime, indikacijų, kurias galima numatyti, yra tokių, kurių negalima numatyti. Bet tam yra kitos procedūros. Jeigu, sakykime, mes pamatom pavojų
jau to, kurio nematėme, mes turime ir penktą NATO straipsnį galų galę. Ketvirtas straipsnis, kiek aš žinau, neatšauktas, kuris buvo paskelbtas vasario 24 dieną ir mes, tarp kitko, Lietuva buvo iš viena iš tų valstybių. Tai vis tiek jį paskelbėme. Tai jeigu siūstų dabar, pavyzdžiui, Maskva tos 200 tūkstančių ar 30, kaip jūs sakot, mobilizuotų Rusijos karių į Baltarusiją, tai galėtų būti akstinas, sakyti, jau 10 dienų atvykti vokiečiams? Tai galėtų būti akstinas padidinti mokymo apimtį ir pasiruošti pajėgų priėmimui, reiškia, atlikti namų darbus pajėgų priėmimui Lietuvoje, NATO pajėgų priėmimui. Mhm. Ir taip pat, aišku, mūsų, reiškia, ką mes turim viduje, pagal trečią straipsnį, pasirengiamieji darbai. Taip, taip, tai aš manau, kad tos procedūros yra numatytos, bet mums labai svarbu, kad kaip ir minėjau, politiniai sprendimai yra lėtesni, Ir dėl to vat, būtina numatyti, sakykime, žingsnius, kad nebūtų per vėlu, nes vėluot čia negalima. Ne, atgrasimo elementas jis turi būti ir vėluot jokių būdų negalima. Dabar dar grįžtant prie tos brigados, tai aišku, kad mums dabar labai svarbu demonstruoti savo pasirengimą, demonstruoti savo NATO sąjungininkų pasirengimą ir valią, reiškia, kovoti už NATO teritoriją. Dėl to aš manau, kad kariuomenės vadas, tarp kitko, pasakė, kad Vokietijos brigada pasiekė pilną operacinį pajėgumą. Išversiu į žmonių kalbą, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad iš tikrųjų Vokietijos brigada gavusi signalą, gavusi įsakymą, per 10 dienų gali atgabenti, kiek ten, 5000 karių brigado, sustiprinta brigada. Tai tą reiškia. Tai iš tikrųjų šita žinutė yra pakankamai atgrasanti. Tai demonstruojame savo nedraugams valią gintis. Ir kad ir mes irgi, kaip sako, nejuokausim. Matyt, Lietuvos kariuomenės vadas nekalba tušiai, nes jis pačiu metu vieši Vokietijoje ir visą savaitę grįž berods tik sekmadienį, taigi viskas dėl tos Vokietijos brigados. Gerai, Lietuva yra padidėjusi grėsmė šiuo metu? Lietuvai šiuo metu grėsmė yra, manyčiau, nėra didelė. Bet aš galėčiau sakyti 10 dienų laikotarpio, čia kaip su orų prognozė, nes matot, karas yra toks dalykas, kur gali keisti situaciją labai greitai ir netikėtai ir įvairiom kryptimis. Tai 10 dienų laikotarpio grėsmė nėra didelė. Jūs matot galimybę, kad Lietuvai gali didėti grėsmė? Aš manau, matot, čia dar kartą pasikartosiu, kai karas pradeda eskaluotis, ane, jisai pasidaro toksai, nu, ne visai valdomas ir prognozuojamas dalykas, taip kaip ir sakau, orų prognozė. Mes tiksliau galim 10 dienų numatyti, ane, o jau po mėnesio praktiškai ir nelabai žinom, kas bus. Žinom, kad bus vasara, kad ruduo, taip toliau. Tai vektorius yra tas, kad Rusija silpnėja, reiškia, jinai prarado savo geriausias pajėgas Ukrainoje, bet jinai dar neprarado, mes nežinome, kaip kokybiškai jiem pavyks ir kiek pavyks jiem mobilizuoti karių. Tai yra grėsmė. Tai nėra, jie neturi kokybės, bet jie turi skaičius. Ir gali būt, kad jie gali keisti polimo kryptis, nebūtinai vien tik Ukrainos teritorijoje. Nes, matot, kaip ir sakau, prognozuoti negalima. Čia kaip orų prognozėje tie špagėti, ne? Tai keletas špagėčių tikrai eina ir per mus. Rusijai silpnėjant, gali didėti grėsmė Lietuvai? Jie gali išnaudoti, išbandyti kitas galimybės, aš taip sakyčiau. Ir keisti puolimo kryptis. Taip, ypatingai jeigu jie kažkur pamatys, reiškia, silpnas grandis. Kitas dalykas, neužmirškime, kad Putinas tai iš tikrųjų greičiausiai savo pirminio plano ir neatsisakė dar, ne? O jo pirminis planas buvo toks, pagal daugelio ekspertų, reiškia, nuomonę. Tai per 2-3 dienas užimtų Ukrainą, ne? Tada žygiuoti į Baltijos valstybės, galbūt Lenkiją, ir užimt teritoriją ir galbūt, jeigu sėkmė vystytųsi toliau, galbūt dar eksploatuoti sėkmę ir užimt gal dar daugiau, Čekiją, gal nežinau, Slovakiją. Ir jeigu matytų, kad jau NATO reaguoja, jie, žodžiu, eskaluodami situaciją, deskaluoja ir pabaigia visą šitą dalyką, užimdami teritoriją, tai numesdami brandolinį ginklą. Ar ant Baltijos valstybių iš vienos iš valstybių, ar ant Lenkijos. Nes neužmirškim, jie tą treniravosi daryti per Zapad pratybas. Jų visos Zapad pratybas, kurios vykdavo Baltarusijos teritorijoje kas 4 metus, kulminacija būdavo į Varšuvą metamas, reiškia, brandolinis ginklas. Ir tai buvo daroma. Tai va toks planas galbūt jų ir buvo beprotiškas, bet pirmo plano dalis jiem nepavyko, ane, ir nepavyks greičiausiai.
bet nieks nežino, ar jie pakeitė tą dalyką. Tai taip, kad, kaip Putinas sakė, įspraustai kampą žiūrkė tampa neprognozuojama, tai labai panaši situacija dabar jisai tą žiūrkę ir tapo. Paskutiniai Rusijos raketų smūgiai Ukrainai. Ar tai kerštas už Krymo tiltą? Ar tai nauja taktika, ar tai bandymas testuoti oro gynybos sistemas? Koks jums atrodo realiausias variantas? Žiūrėkit, reikia turėti galvoje, kad Rusija jau kelis mėnesius mažai apšaudė Ukrainos teritoriją raketomis, ne? Ir yra tokių nuomonių, kad jie sunaudojo didelę dalį savo tų ypatingo taiklumo raketų ir kitokių raketų, reiškia, sparnuotų ir balistinių. Tam, kad suorganizuot tokį, reiškia, apšaudymą, reikalingas pasiruošimą. Tai yra, iš anksto reikia sutelkti daug pajėgų, daug logistikos, daug raketų, daug bazių, didelis planas. Ir jie tam ruošiasi. Dabar Kerčės tilto sprogdinimas tik inicijavo tą, tik paleido tą, greičiausiai taip ir buvo. Gal jie planavo gimtadieniui Putino šitą porą, ar iškart po gimtadienio, bet vat įvyko Kerčės tiltas ir jie tiesiog buvo tam pasiruošę ir tą padarė. Nes atsiminkim, kad įvyko apie 100 raketų, man atrodo, per tą jau piką buvo paleista per parą, ne, kai jau karo pradžioje, kai jie ten dar gebėjo irgi taip masiškai raketomis apšaudyti Ukrainos teritoriją, buvo po 70, po 80, kas irgi labai daug buvo. Bet tik neužmirškim, kad karo pradžioje ukrainiečiai neturėjo gynybos sistemų prieš lėktuvinės, prie oro gynybos sistemų, dabar jau jas turi. Ir jie apie 50%, 60% jau numuša tų raketų. Tai dabar mes matome, kad tas intensyvumas sumažėjo ir jis greičiausiai dar mažės, nes ilgai išlaikyti tokio intensyvumo jie negali, jiem reikia atstatyti tas raketas, jos brangės yra. Ten 10 milijonų gal viena raketa kainuoja, o tai dabar skaičiuoja 700 milijonų gal kainavo visas tas fairverkas, kaip čia pavadinti. Bet rusai, aišku, pinigų neskaičiuoja tam, jiems svarbiausia raketos. Ir dabar, kodėl jie tą padarė, tai aš manyčiau greičiausiai dėl vidinės auditorijos galėtų būti. Nes Putinas per 8 mėnesius karo neįgyvendino ne vieno savo strateginio tikslo, nei jisai užėmė Ukrainos, nei susilpnino NATO, nei suskaldė NATO ir iš tikrųjų net ir Donbaso srities dar neturi ir dar praradinėja. Praradinėja iki šiol ir labai metodiškai ir sklandžiai ir pamažu, bet užtikrintai. Tai faktas, kad kilo didelis sąmyšis pačioje Rusijoje, tie patys ultrafašistai jį galbūt įkalbėjo, kad jisai mobilizaciją paskelbtų ir daug nepatenkintų atsirado. Tai matosi, kad viduje Rusijos vyksta, žodžiu, tam tikras šaršalas, pykčiai ir taip toliau ir svartimai įvairūs. Ir Putinui tas naudingai, jisai dabar apšaudydamas raketomis Ukrainą, šiek tiek pakelia, nuramina savo vidinę publiką. Tuos, reiškia, kovojančias frakcijas, kurios turi įvairių nuomonių. Tai faktiškai apšaudydamas Ukrainą, jisai stabilizuoja laikinai padėtį pačioje Rusijoje. Tai yra nutolina savo žlugimą kažkokį. Tai vat aš manau, vienintelė nauda šioje srityje yra ta, o kad visas pasaulis dabar pamatė, anksčiau tai jie dar slėpdavosi, ne? Sakydavo, va čia apšaudė miestą, tai jie sakydavo, čia ne mes, čia ukrainiečiai patys šaudo savo namus, ne? Dabar jau ne, dabar jie oficialiai sako, jo, mes šaudėm ir mes tą darom. Taip kad dabar pradėjo atvirom kortom žaisti. Tai parodo desperaciją dar didesnę. Tai mano nuomonė, žodžiu, čia yra skirta vidinės auditorijos suvaldymai, vidinių frakcijų. Putinas vis dar nepraranda derybų galimybės ir ketvirtadienį numatytas susitikimas su Turkijos prezidentu Erdoganu. Jis kol kas yra svarbiausias tarpininkas, kaip matom. Ar dar įmanomos derybos su Rusija? Tokia forma, kokia Rusija šiuo metu yra? Zelenskis sako, kad ne, neįmanomos. Nu, Zelenskis taip ir pasakė, kad įmanomos su Rusija derybos, taip, bet tik tai ne su Putinu. Tai, nes Putinas kažkodėl vis dar turi iliuzijų, kad jisai gali išeiti laimėtojų. Na, aišku, jisai turi branduolinį ginklą, galbūt jį tas, reiškia, iliuzija tokia pasistiprina. O Ukrainai, aišku, visiškai netinka tos sąlygos, nes Putino sąlyga yra paprasta. Fiksuojam status quo, tai yra tas, kas dabar yra paimta, galbūt dar daugiau atiduokite ir tada mes galim sėsti prie derybų stalo ir užbaigti karą.
Bet aišku, Ukraina to netikė. Tai jeigu jie puikiai supranta, ir aš jas irgi taip manau, kad jie teisingai galvoja, kad Putinui negalima leisti išeiti nugalėtojų, nes jeigu tokiam sąlygom pasirašoma taikos sutartis, tai yra išeinama nugalėtojų. Nu ir po 5-10 metų vėl tas pats prasidės. Ta prasme, nereikia turėti iliuzijų, kad žodžiu, jie nusiramins ir pamirš savo imperinės ambicijas. Pone Valinioni, dar apie trumpai kelios mintis liuko apie Ukrainos vykdomą kontrapuolimą. Kasdien mes girdim apie atkovotas gyvenvietės, po vieną, po kelias. Kaip jūs vertinate tą stumimas į priekį? Aš vertinu, kaip tai yra stabiliai, jie, kaip sakant, išnaudodami savo pranašumą, kurį jie dabar turi. Ukrainiečių karius apmoko nuolatos dabar Britanija, dabar Lenkija, man atrodo, 10 tūkstančių. Ir kiek aš žinau, kad būtent va, tas Chersono atkovojimas buvo va, būtent tų karių dėka, kurie buvo naujai parengti, naujai apmokyti, naujai parašti. Nu ir plius ginkluotė. Haimars, pavyzdžiui, sistemos, jos taip, kaip pavadinti, žaidimą pakeitė į ukrainiečių naudai. Tai yra ypatingo taiklumo salvinės raketų sistemos, kurios pasirodė žymiai pranašesnės už tokias artilerijos sistemas, ką turi Rusija. Ir tai pakeitė žaidimo taisyklės ir ukrainiečiai ant žemės yra geresni kariai ir kovotojai. Ir dabar jie turi geresnę techniką. Tik tiek, kad dabar, aišku, po tų apšaudimų visų vėl plūstelėjo toks parama Ukrainai ir daugiau duodama ginkluotės. Bet ir tikėkime, kad ukrainiečiai gaus ir tuos atakams sistemas, kuriomis jie galėtų pasiekti šaudimo taškus jau pačios Rusijos teritorijoje. Nes reikia suprasti, kad vien tik tai ginantis, tai yra su skydu, prieš lėktuvinės oro gynybos sistemas yra skydas, ne? Bet reikia turėti ir kardą. Vien tik su skydu tu nelaimėsi karo, tau reikia turėti ir kardą ir kuo atsakyti. Tai aš tikiuosi, kad vakarai tą supranta jau ir ateis ir tos atakams sistemos. Tai būtų dar vienas lūžis, sakyčiau. Kiek ilgai jie galės išlaikyti tokį greitį, kokį dabar demonstruoja išvydami okupantus? Atsiprašau. Nu, sunku pasakyti, bet kol kas aš manau, kad jie dabar tokio, kaip nevysto labai greito didelio polimo, bet ką jie yra pasiekę, jie pagrindinės tos trys kryptis, ane, Chersono regione jie nustekeno ir nualino didelę karinę grupuotę, ten apie 30 tūkstančių karių, izoliavo nuo logistikos ir iš tikrųjų, jeigu jie taip toliau sėkmingai ten tą izoliaciją vysto ir dabar ir tas pats Kerčės tiltas logistikos sutrikusi yra, tokio jau didelio pravažumo neturi, tai jie turi didelę galimybę tą visą grupuotę sutriuškinti. Čia tik laiko klausimas. Tai va, tai nes ta grupuotė dabar yra demoralizuota ir tai būtų dar vienas didelis laimėjimas ir praktiškai jau Krymas būtų nebetoli, jeigu tą grupuotę jie paimtų. To ir lauksim. Ačiū, svarbaus pokalbio svečio. Šią popietę atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis. Dėkui, kad atvykote į laidą. Ačiū iš privilegiją. Svarbus pokalbis.